Legendinės Kauno spurgos daug metų buvo kepamos aliejuje, kurio sudėtyje yra žmogaus sveikatai kenksmingų riebalų rūgščių transizomerų, dar vadinamų transriebalais. Tačiau jau porą metų šie gardėsiai kepami kur kas veikiau. Anksčiau naudojom, todėl kad tai buvo galima, taip leido, taip, o paskui, kai jau čia pradėjo viskas eiti į tą pusę, kad jau čia nuodinga, tai tada jau pakeitėm. Į ką pakeitėt? Kiaulienos riebalus. Spurginės direktorė sako, kad pakeitus riebalus spurgų skonis išliko toks pat geras. Ir tie, jie faktiškai skonio neturėjo. Tai sako, tik tai sudėtis matyti visiškai kitokia, kai sako, kur yra to, ko žmogui nereikia. Nuo lapkričio Lietuvoje įsigaliojo sveikatos apsaugos ministerijos inicijuotas transriebalų ribojimas. Pasikeitimai galioja visiems Lietuvos rinką patenkantiems maisto produktams. Neturės būti daugiau kaip 2 gramai 100 gramų riebalų. Mes puikiai žinom, kad transriebalai, tai jie dar kitaip žmonės vadina, tai yra riebalai žudikai. Viceministrui antrina gydytoja dietologė ir sako, kad dažnas transriebalų vartojimas gali baigtis mirtimi. Didėja mirčių atvejų nuo širdies kraujagyslių ligų, reiškia, dar didina miokardo infarkto riziką, taip pat didina riziką susirgti cukriniu diabetu, nutukimu, yra siejami su demencija. Neskaitot etikečių? Ne, ne. Aha. Ne, nemėgstu skaityti, aš valgyti mėgstu. Aš tik troškinu mėsą, jokių tortų, jokių saldumynų nevalgau. Stengiuosi nepirkti, iš tikrųjų. Bent vaikai, jeigu nori saldumynų, tai niekur, kaip sakyt, neišvengiu to. Pacientams maistą ruošiančios ligoninės jau nuo spalio vidurio privalo naudoti tik transriebalų neturinti aliejų ir kitus produktus. Turime konvekcinius įrenginius ir juose gaminame garuose. Na, o šiek tiek aliejus naudojame šaltam naudojimui, salotoms ir patiekalams pagal receptūras. Anot dietologės vadinamuosius transriebalus maisto gamintojai naudojo, nes jie pigus, bet to gerokai pratęsia produkto vartojimo terminą. Labai paplitę šie riebalai konditerijos gaminiuose, kepiniuose, tortuose, pyraguose, bandelėse ir vafliuose, ir šakotyje, ir spurgos, ir saldainiai. Arba ten gali būti tam tikruose pieno produktuose, pavyzdžiui, glaistytuose sūreliuose. Aišku, gali būti riebalų mišiniuose, pavyzdžiui, margarinas, sūris tam tikras, gali būti sultinio kubeliuose, na ir visuose tuose grūzdintuose gaminiuose. Nauji reikalavimai netaikomi maisto produktams, kuriuose transriebalai susidaro natūraliai, pavyzdžiui, karvių, ožkų, avių riebalai ar iš jų pagaminti produktai. Jau anksčiau yra įsivedę tokius ribojimus Danija, Vokietija, mūsų kaimynai Latvijai. Na ir jau šiais metais Europos komisija yra taip pat priėmusi sprendimą, kad nuo 21 metų viso Europos Sąjungo įsigalios būtent taip kaip Lietuvoje. Patiekusiems į rinką produktus, kuriuose viršytas transriebalų kiekis, gali būti skiriamas įspėjimas arba bauda nuo 300 iki 3000 eurų. Reporteriai Sandra Kindiuk ir Kristina Karlonė.